Pirmiausia, norėčiau paprašyti vertėją. Pradėjau lankytis įkalinimo įstaigose 94 metais. I started to visit prisons or confinement facilities starting from 1994. Tuo metu studijavau dar Kauno kunigų seminarijoje ir buvau 4. kursas klierikų studentas. At that time, I was studying in Kaunas Catholic Priest Seminary, and at that time I was 4th year student. Paprašiau, kad vyskupas, katalikų bažnyčios vyskupas, leistų lankytis Kauno nepilnamečių kolonijoje, kur įkalinti vaikinai iki 18 metų. I asked permission from my bishop to visit the prison for teenagers, for those who are imprisoned from 2 to 18 years old. Viskas prasidėjo nuo to, kad perskaitęs Evangelijos pagal Luką 15 skyrių esantį palyginimą apie gailestingą tėvą ir jo 2 sūnus, atpažinau save kaip sūnų palaidūną. Everything started when I read the Gospel of Luke, chapter 15, the reading about the prodigal son. And I found myself being the prodigal son. Ir tuo pačiu atpažinau gailestingą tėvą, nes iki tol at the same time I recognized the merciful Father. Dievo įvaizdis, kuris manyje buvo labiau įtakojamas katalikiškos sampratos, Dievas yra rūstus teisėjas, Dievas, kuris baudžia. Up to this time, my mind was more or less shaped by Catholic faith, and the image there was more or less, the image of God was more or less related to the judge. Ir nuo to tikriausiai prasidėjo ir tikėjimo, mano tikėjimo paieška, to tikrojo tikėjimo. And probably since then started my own journey of faith, where I started to look for faith. Teisingiau sakant, tai ne aš ieškojau, bet Dievas manęs ieškojo. And probably to say more clearly, that wasn't me who was looking for God, but the God was looking for me. Tai va, tos paieškos baigėsi tuo, kad atėjo metas ir palikau katalikų bažnyčią, Romos katalikų bažnyčią ir tapau evangelikų liuteronų bažnyčios. And probably and that journey continued so that I left Roman Catholic Church and became the member of the Lutheran Church. Ir tai įtakojo mano požiūrį kartu į nusidėlius, visus nusidėlius, kurie esame mes visi, o kartu ir požiūrį į tuos žmonės, kuriuos mes esam šiapus, ne anapus groti laikome ne tik tai piktadariais, nusikaltėliais, bet kartu ir savo priešus. And also this influenced my point of view to the sinners that we all are, and also very much influenced my point of view to those people who lived on the other side of the bars, and in very many cases they are regarded not only as sinners but as criminals and enemies of the society. Atėjo laikas, kai iki šiol negalėčiau paaiškinti, kodėl pradėjau savo tarnystę kalėjimuose, jaučiu, kad aš turiu tą daryti. Up to this day, I can't explain clearly why I do this service and go to the prisons. I just feel that I have to do this. Tikiu, kad esu Dievo pašauktas būti kunigu, nors esu to visiškai nevertas.
believe that I'm called by God to be priest, and despite that I don't think that I am worthy. Ir esu tuo ne tik tikiu, bet esu tuo tikras, kad turiu būtent lankytis įkalinimo įstaigos. And I believe that I must visit the confinement facilities. Iki 2000 metų lankiausi kaip Romos katalikų bažnyčios kunigas, vėliau kai buvau ordinuotas nepilnamečių kolonijoje. Nuo 94 ir vėliau kai buvau ordinuotas katalikų kunigų, lankiausi nepilnamečių kolonijoje esančioje Kaune iki 2000 metų. And from 1994 I was visiting teenager prison, and up to 2001 when I was ordained priest. Vėliau buvo pertrauka, tapau evangelikų liuteronų bažnyčios kunigu. After that there was a break, and later on I became Lutheran pastor. Vienoje iš mano parapijų, kuri yra Panevēžio mieste, yra moterų pataisos namų kolonija. Tai yra pataisos namai. And in Panevēžys, where is one of my congregations where I serve, there is also a prison. Ir po kelių metų tarnystės parapijoje nusprendžiau, kad aš be kalėjimo negaliu After several years serving a congregation, I realized that I cannot live without the prison. Ir pradėjau ten lankytis. And I started to visit there. Ir tą darau dabar nuo 2004 metų iki šių metų jau 8 metų. And I started to visit the prison from 2004, so already 8 years. Šiuo metu ten turbūt praleidžiu daugiau laiko negu kad bažnyčioj. Probably there I spent more time than being in the church. O ką darau? Būnu kartu su tomis moterimis, kurios yra įkalintos. What I do there, I simply stay with those women that are imprisoned. Kartą per savaitę sekmadieniais po pamaldų bažnyčioje vykstu pas jas į kalėjimą ir ten laikau pamaldas. Sometimes after the service, on Sundays, after the service in the church, I go to the prison, and there I also worship. Moterų pataisos namuose, moterų kalėjime jų yra apie 300 šiuo metu nuteistųjų. Right now, there in the prison there are about 300 imprisoned women. Su visomis šitomis moterimis nėra tekę bendrauti, nes dauguma jų visiškai nesidomi ir jiems nesvarbu, ar pas jas lankosi kunigas, ar pas jas lankosi psichologas, ar dar kas. I had contact of course I had contact not with all of them. Most of them are not interested, either they are visited by a pastor or psychologist or whatever. Ir žinau, kad tarp tų 300 moterų tikrai yra viena evangelikė liuteronė. And I clearly know that among those 300 there's one woman who is Lutheran. Visas kitas, arba yra, kaip įprasta Lietuvoje, laiko save katalikėmis, didelė dalis jų yra rusų tautybės, vėlgi laiko save stačiatikėmis. As traditionally, most of them subscribe themselves being Roman Catholic. Quite a big part of them are Russian, so they also traditionally subscribe themselves being Orthodox. Neskirstau jų nei pagal konfesiją, nei pagal tautybę ir iš jų apie sekmadieniais pamaldose šiuo metu lankosi apie 30. I don't divide them by nationality or confession, and from them on Sunday worship gather about 30 of them. Viskas prasidėjo nuo to, kad atėjo 5 ar 6 moteris
Everything started when at my visit came 5 or 6 women. Ir vėliau matyti įsitikinusios, kad tie evangelikai liuteronai nėra tokie jau baisūs, kaip kartais Lietuvoje galbūt sklando gandai, pradėjo rinktis daugiau. And after seeing that those Lutherans are not so terrible as it may sometimes sound in Lithuania, more of them started to gather. Šiais metais moterų kalėjime jau teko pakrikštyti 3 moteris. And already in this year, I baptized 3 women. Tai nėra daug, turint omeny, kad jų yra apie 300. Of course, we cannot say that it's a lot, having in mind that there are about 300 imprisoned. Aišku, tikriausiai dauguma jų buvo krikštytas kažkada, tai būdamas laisvėje. Probably some of them already were baptized in those times when they were in freedom. Esu tikras, kad verta ten lankytis ir stengtis ir savo tarnystę vykdyti dėl vienos sielos. But I'm sure that it's worth and it's good to serve there, also even for a single soul. Be pamaldų sekmadieniais, despite the worship service on Sunday, kartą ar 2 kartus per savaitę, once or twice per week, nuvažiuoju pas jas ir bendraujam paprastai, žmogiškai, kalbamės įvairiomis temomis. I visit them and we speak about everyday matters. Praeitų metų rudenį, last year, in autumn, direktoriaus pavaduotoja paprašė, kad nueičiau pas moteris, kurios yra atskirtos nuo visų kitų kalinių, kaip recidyvistės, kaip moteris, kaip man direktoriaus pavaduotoja pareiškė, yra visiškai beviltiškos. Last year in autumn, the vice director of the facility asked me to visit the department in the prison, to visit women that are excluded from all of them because they are described as recidivists who committed crimes several times and they are counted as hopeless. Ir pasitiravo, ar nenorėčiau nueiti tam, su jomis pasikalbėti. And I was asked would I be so kind and visit them. Ėmiau ir nuėjau. So I did. Nuvedė mane į tą disciple section. So he was brought to disciple section. Ir ten tos moteris yra uždarytos už 3 plieninių durų, atitvertos nuo visų kitų. So they are behind 3 steel doors, separated from all the rest of the women. Lydėjo mane direktoriaus pavaduotoja. So I was led by vice director. Įėjome mes kartu su ją ir mane pristatė, sako, štai čia yra kunigas Arvydas Malinauskas, prašom susipažinti, jis pas mus lankosi. She presented me that here's the pastor Malinauskas, he visits the prison, so would you like to meet him? Ir iš tų 7 moterų, kurios tuo metu ten buvo, į mane atsigręžė tik tai viena, visos buvo nusisukusios. Ir ta, kurie atsisuko, pažiūrėjo mane ir sako, mums kunigo nereikia. And there were 7 of them, and one of them turned to me, and all the rest of them they were turned back, and one of them turned to him and said, "We don't need a pastor." Trumpai pakalbėjau, pasakiau, kad čia lankausi, laikau pamaldas ir jeigu joms kada nors prisireiktų kunigo, jeigu
norėtų pasikalbėti, ar šiaip kokių atsirastų poreikių, tegul kreipiasi. I just told them that I'm a visiting pastor and I do worship service here, and whenever they feel that they would like to talk to me, there is this possibility is open for them. Į tai neišgirdau jokio atsakymo, mes atsisveikiname ir išėjome. They didn't respond to me, so we just farewelled and we left the place. Grįžęs namo apie tai svaršiau, bet galvoju, kad jų tai palikti negalima. Being at home, I thought about this situation and decided that they cannot be left so. Po mėnesio artėjo Kalėdos ir nusprendžiau apsilankyti pas jas prieš Kalėdas, nuvežti kokį nors dovanėlį Kalėdų progai. Christmas were coming in a month, so I decided to visit them and bring some gifts for Christmas. Taigi mane vėl nuvedė viena iš prižiūrėtojų pas tas moteris. Pasisveikinau, sakiau, kad pasveikinau su artėjančiomis Kalėdomis ir įteikiau tą maišelį su kūčiukas. So I was led by one of the prison workers, and I came to them and gave with a present with traditional Christmas Eve cookies that are very, very common in Lithuania, and I wished blessed coming Christmas. Tada jau atsigręžė 2 ar 3 moteris, paėmė tas dovanėles ir padėkojo, ačiū. So 2 or 3 of them turned to me, took the present and thanked me. Po to, po Kalėdų pradėjau lankytis pas jas kartą per savaitę. After Christmas, I started to visit them once per week. Paprašiau, kad nelydėtų joks prižiūrėtojas, jokia prižiūrėtoja, kad paliktų ten kartu su jomis. I asked not to be led or accompanied by any representative of the prison. I just asked to go there alone and stay there. Viskas baigėsi, nesibaigė tuo, kad dabar su jomis užtrunku apie valandą laiko, kalbamės įvairiomis temomis, galiausiai tos temos išsirutulioja iki tikėjimo dalykų. Biblijos netgi studijos prasidėjo pas jas būtent tam drausmės būryje. So now these conversations last up to 1 hour, and everyday themes and discussions lead to the questions of faith and to the Bible studies too. Labai didelę reikšmę turėjo vienas toks, žmogiškas, žemiškas niuansas, toks vienas galbūt net antraeilis dalykas, kuris sustiprino mūsų tarpusavio ryšį, bendravimą. Our relationship was enforced very much by the event thing that was just probably secondary meaning. Tai, kad kai pradėjau pas jas lankytis, tai buvo kažkelintas mano apsilankymas. Ir moteris paklausė, gal norėčiau išgerti kavos. In my first several meetings, women asked me, would I like to have a cup of coffee? Iš pradžių sutrikau, žinojau, kad tarp jų yra ir sergančių, ir vienokia, ir kitokia liga, ir yra tikimybė užsikrėsti. I was a little bit disturbed because I knew that some of them probably have
certain diseases and I can be infected. Tačiau surizikavau ir išgėriau su jomis kavos puodelį. But I took a risk and I had a cup of coffee with them. Ir tai iš tikrųjų joms buvo kažkas panašaus į stebuklą. And for them it looked like a miracle or something like that. Ir va iš to paprasto, tokio kasdieniško dalyko aš įsitikinau, kad va tokie stebuklai yra visiškai šalia mūsų. And from such a thing I realized that quite a big miracles are and everyday things in everyday life. Kartais netgi nereikia žmogui ištiestą ranką įdėti 10 ar 100 litų, kartais nebūtina žmogui paduoti duonos riekę, bet kartais stebuklas yra priimti to žmogaus pasiūlyti kavos puodelį. Sometimes it is much more and more meaningful not to give a person 10 liters or 100 liters, but just to take his hand and to be with him. Iš tikrųjų, visą tai, ką aš ten darau, tai yra buvimas kartu su tomis moterimis, su tais žmonėmis. Probably the best way to describe what's going on there, it is my being with those women there. Aš manau, kaip ir Martinas Liuteris didelį dėmesį kreipė į ligonių sielovadą. As Martin Luther paid great attention to pastoral care of those who are sick, kenčia nuo įvairių fizinių negalių, ligų. To those who suffer from the physical disorders. Lygiai taip pat tie žmonės, kurie yra ten užgroti, jie yra irgi dvasios ligoniai, jie visų pirma serga ir juos turėtume žiūrėti ne su priešiškumu, bet su gailesčiu, su užuojauta. We also must look at those people who are behind the bars. We should look at them with a certain, not with we usually look at them with a certain antagony, but rather we should accept them with mercy and understanding. Žinoma, gailestingumą geriau jos nerodyti, nes vėlgi tada pasijus, kad jas žiūrima tarsi iš aukšto arba iš šalies, tarytum tas, kuris pas jas lankosi, yra kažko tai pranašesnis. Of course, it's better not to show mercy or kind of passion or pity on them, because from such a perspective they would realize that they are in one or another way less minor, and that wouldn't be right. Iš to dabar, ką pasakai, bijau, kad nesuprastumėte, kad atėjau pasigirti, aišku, Dariaus paprašytas papasakoti apie tai. I don't want you to think that I came here somehow to show up. Just Pastor Darius asked me to share with you. Paprasčiausiai tai tikrai tikiu, kad mes kiekvienas turime savo charizmą, kiekvienas, kaip apaštalas Paulius laiške Korintiečiams rašo apie kūną ir jo narius, mes esame skirtingi, esame pašaukti skirtingai tarnystei. I believe that we have different gifts of the Spirit, and as Apostle Paul and the first epistle to Corinthians says about different parts of the body, different members of the body, and different gifts. I believe that every one of us has different gifts. Svarbu jas atpažinti ir ne todėl, kad mes būtume verti to, ne todėl, kad mes būtume ypatingi, bet todėl, kad viešpats veikia per mus. Privalom tą daryti ir savo tą viešpatis mums skirtų pašaukimą vykti. And we have to recognize ourselves this special call we do have, not because of ourselves, but because of God, because He gives
the gifts, not that we could be worthy, but because that's His gift. Ir žinau, jeigu laiko dar yra, jeigu galima, pabaigai porą pavyzdžių galbūt iš mano tarnystės ten, kurie... And if there is still enough time, I could give a couple of examples about my service there. Yeah. Tiesa, prieš tai prisiminiau dar du dalykus. Pirmas dalykas tai, kad viena vertus tarp moterų ar vyrų įkalintų, esančių įkalinimo įstaigose, lyg ir visai dėkinga situacija kalbėti apie Kristų, nes jie įstatymą tarytum ir žino, kad jie yra neteisūs, tik tai reikia dar jiems akcentuoti neteisumą ne prieš valstybę, kurį jie neigia, ne prieš žmonės, prieš visuomenę, bet akcentuoti jų neteisumą prieš Dievą. Before the examples, I would like to mention that to mention two things. One of them, that speaking with those people, and it's the same women or men, but people behind the bars, they realize the law, and they have encounter with the law, and they realize that very well. And it is, from one side, it's easier to talk with them about the law, because, and when you talk to them, it's better not to mention that they trespassed the law against the state. It's better to explain that they trespassed also the law of God. Nors sakoma, kad moteris neklysta, jos klaidų nedaro. It is such a common opinion that women don't make mistakes. Jos sako, kaip įdomiai čia gavosi. They usually say, oh, how interestingly happened. Tai va tarp šitų moterų buvo viena tokia istorija, ne tarp šitų moterų, bet norėčiau papasakoti apie istorijas ir pirmoji istorija. I would like to share a couple of the stories. First of them. Prieš kokius 4 mėnesius į drausmės būrį tą įsakymą probably 4 months ago, that disciplinary section was uždarė jauną moterį, kuri savo išvaizda buvo 99% vaikinas. There was sent a lady who 99% looked like a male person. Šita mergina sportuoja ten labai daug, auginasi raumenis. This girl does quite a lot of fitness. Ir kaip buvo prasitarusi, ruošiasi po 10 metų, kurie dar liko jai galėti, išėjus į laisvę, pastovėti už save. And she said that she is going to continue for the coming 10 years to grow up muscles, that after she is released she's released from the prison, that she could stand for herself. Po 3. ir 4. apsilankymo šita jauna moteris priėjo prie manęs, jos akise išvydo ašaras. After 3 or 4 visits, this young woman came to me, and I saw the tears in her eyes. Prie manęs paklausė, kunige, gal žinote, kas galėtų laisvėj pagloboti mano katę, kuri dabar labai kenčia? And she asked me, Pastor, could you find the person that could take care about my cat that stayed on the other side of the bars in freedom?
Ir supratau, kad jos jausmai tikrai buvo nuoširdus, tos ašaros buvo nesumeluotas, nes jai jokios prasmės vaidinti kažką tikrai nebuvo. And I realized that her tears were very sincere and natural because she had no obvious reasons somehow to pretend or somehow to influence me. Jos istorijos sukata buvo tokia, kad kai ją pasodino į kalėjimą, tas buvo prieš 4 metus. His story with the cat was such that when she was put into jail 4 years ago, ta katė buvo labai mažytė. That cat was just the kitten. Ir ji ėmėsi ją globoti, auginti. And she took care of that cat. Ir galiausiai praėjus 4 metams už įvairius drausmės pažeidimus, pasipriešinimą pareigūnams, tą moterį uždarė į atskirą skyrių. Skirtą recidivistus. And after 4 years, because of several constant violations of the rules, she was sent into that disciplinary section. Ir katė vėliau, kaip sužinojau iš kitų kalinių, iš tikrųjų buvo labai prie jos prisirišusi ir nerado vietos, netgi ėsti nenorėjo, iš kitų nepriimdavo. And I found out that cat, I found out from other prisoners that cat was really attached to that person and didn't want to accept the food from the other persons. Ir paradoksas, ši moteris buvo, kaip vėliau sužinojau, nuteista už nužudymą. And strange thing that later on I found out that this lady was sentenced for murder. Ir keletą metų po to, kai ją nuteisė, dėl to visiškai nesigailėjo, ji buvo įsitikinusi, kad pasielgė teisingai. And she didn't feel sorry for that crime, and she was sure that she made a righteous thing. Ir tikriausiai, aišku, negalima įeiti žmogaus širdį ir pasakyti, kaip iš tikrųjų, bet tikriausiai ir gailesčio dėl to, ką ji padarė, nebuvo. O paradoksas, katės be galo gailėjosi. And the peculiar thing is that she didn't feel sorry for committed crime, and of course it's very difficult to enter to the person's heart, but she felt sorry for the cat. Vėliau viena moteris išėjus į laisvę, tą jos katę priėmė ir priglaudė. Later on, when she was released from the prison, took care of that cat already in freedom. Vėliau dar po kelių susitikimo ta pati moteris priėjo ir paprašė, kad pasimelščiau už jos senelį ir už tą žmogų gėjų, kurį ji, taip būdama lesbietė, nužudė. After several other meetings, the same woman came to me and asked to pray for her grandfather and for the gay person she killed, being herself lesbian. Ir prieš mėnesį, po to, kadangi jau toliau susitikinėjau su jomis, daugiau kaip prieš mėnesį, prieš porą mėnesių, ji paklausė manęs, ar negalėtų būti pakrikštyta. And later on, that happened before 1 month ago, she asked could she be baptized. Šiuo metu ji ruošiasi krikštui. Now she is preparing for her baptism. Antros istorijos nebus kraujas iš mūsų. And there will be no second story because the blood goes from my nose. I'm sorry. Excuse me.